Iš savo pareigų jau oficialiai traukiasi Vokietijos gynybos ministrė Kristinė Lambrecht. Ji teigia, kad kelis mėnesius trukusi žiniasklaidos kritikai trukdė įgyvendinti su Vokietijos saugumu susijusius sprendimus. Daugiau apie jos pasitraukimą kalbame su Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala. Labą dieną. Sveiki. Tai pareiškimas atsistatydinti paduotas, dar tiesa nėra patenkintas jis, bet kuriuo atveju gandai jau sklandė kurį laiką. Matyt, nėra labai netikėta žinia. Tikrai ne. Matyt, kad pati Lambrecht ir anksčiau svarstė pasitraukimo galimybę, jos populiarumas buvo gana menkas, apie 2/3 Vokietijos gyventojų sakė, kad norėtų, jog jį pasitrauktų, tad tarsi šita situacija brendo. Jo labiau, kad pati ministrė, ko gero užimdama šis pareigas, labai aiškiai signalizavo, kad tai nėra jos prioritetinė pozicija. Ji galbūt buvo linkusi labiau į vidaus reikalų ministerijos ministrės portfelį ar į kitą pareigybę, bet na, teko būti šitose pareigose ir tas toks, na, pusiau atsidavimas darbui, ko gero matėsi per visą jos darbą. Ir pasižiūrėkime jos darbą, kaip tai atsispindėjo, kokios tos klaidos buvo nesivardijamos dabar ir vidaus politikoje, ir tokios užsienio auditorijai skirtos žinutės. Iš tikrųjų, turbūt galime atskirti du dalykus. Viena vertus tiesioginis darbas ir tos funkcijos, kurios jai buvo paskirtos, tikrai sekėsi sunkiai. Iš dalies tai yra užkoduota, ko gero, gynybos ministerijos pareigybėje, nes tai yra labai sudėtinga ministerija, labai biurokratizuotos yra pirkimų procedūros, yra labai sunku išnaudoti net ir tas lėšas, kurias pastaruoju metu skyrė Olafo Šolco vyriausybė tam, kad stiprintų Vokietiją savo gynybinius pajėgumus, nes yra per daug veikėjų, yra per daug na, seno kultūrinio politinio palikimo, kuriame gynybos išlaidos visuomet buvo traktuotos labai atsargiai. Na ir tas bandymas išjudinti vandenis, ko gero, tikrai reikia pripažinti strigo. Ir šito revoliucingų, iš esmės, Vokietijos gynybos politikai metu, ko gero, Lambrecht savo lyderystės neįrodė. Ir kitas aspektas labai svarbus politikui, be abejo, yra viešieji ryšiai. Ir čia taip pat buvo klaidų ir turbūt žymiausias yra pastarųjų kelių savaičių epizodas, sutinkant naujosius metus, kai Lambrecht na, tarsi ir sveikina Vokietijos gyventojus, kalba apie Ukrainą, bet tai daro fejerverkų, graudinčių fejerverkų fone. Ir tai, aišku, buvo sutikta labai kritiškai, nes na, karo fone kalbėti apie tokius dalykus, ko gero, yra sudėtinga. To labiau, kad nepaminėjo Ukrainos aukų, kalbėjo, kad na, iš esmės įvykį Ukrainoje atnešė ją ir pažinčių naujų ir kažkaip taip tuos tarsi teigiamus dalykus išskyrė, nors matyti ne taip norėjo, kad ta žinutė būtų suprasta, bet kuriuo atveju, kuo toks šitos pozicijos gynybos ministro nebuvimas arba neaiškumas dėl jo Vokietijoje, kaip tai paveikia ne tik pačią Vokietiją, bet ir kitas šalis, taip pat ir Lietuvą. Aš manau, šiandien mums būtų sunku rasti Vokietijos vyriausybėje narį, kuris būtų svarbesnis negu tas, kuris užims gynybos ministro poziciją. Nes tai yra pozicija, kuri be abejo tiesiogiai susijusi su NATO rytinio sparno stiprinimu. Žinome, kad Vokietija yra įsipareigojusi ir priskyrusi brigadą tam, kad ji užtikrintų Lietuvos saugumą NATO formate ir jos svarstymas dar nėra pasibaigęs. Ir gynybos ministrai yra tie, kurie yra įpareigoti įgyvendinti aukščiausiame lygmenyje pasirašytus susitarimus. Be to, be abejo, kyla klausimas netgi dėl šios savaitės, iš esmės kelių dienų eigoje, penktadienį bus Ramšteine naujas susitikimas, kurio pagrindinis klausimas bus tankų skirimas Ukrainai. Žinome, kad Britai jau priėmė sprendimą atiduoti Ukrainai savo vakarietiškus tankus. Ar tokį žingsnį pasiryš žengti Vokietija, lieka neatsakytas klausimas. Ir dar jis labiau neatsakytas, kai nežinome, kas yra apskritai šiandien gynybos ministras šio šalies vyriausybėje. O aišku, visų pirma, ar bus patenkintas šitas prašymas atsistatydinti, nes Šolcas, žinome, prieš tai neskubėjo atstatydinti jos, nors raginimų buvo ir ar aišku, kas pakeisti galėtų. Iš tikrųjų, vėlgi, dvi aplinkybės, ko gero, yra svarbios. Galbūt pačiam kancleriui Šolcui yra palanku turėti nepopuliarų gynybos ministrą, nes tai tarsi nuima dalį kritikos tenkančios vyriausybės vadovai, nes jis gali teikti, kad na, tai yra gynybos ministerijos prerogatyva. Todėl turbūt jisai ją tikrai ir gynė ir saugojo nuo kritikos. Kitas aspektas, kaip jūs ir minite, na, nėra turbūt tiesaus akivaizdaus kandidato, kas ją galėtų pakeisti. Ir tai galbūt taip pat prailgino procesą. Minimos kelios pavardės, pavyzdžiui, Eva Hogel, kuri yra parlamentinė komisarė ginkluotosioms pajėgoms. Ji tarsi būtų natūrali kandidatė pagal savo patirtį ir pastarųjų metų darbus. Bet vėlgi klausimas, ar politiškai bus priimtina, nes ji visai nesiniai sakė, ne 100 milijardų reikia Vokietijos kariuomenį, o 300 milijardų. Be to, ji labai pozityviai atsiliepė apie tankų siuntimą Ukrainai. Tad ar tai bus suderinama su paties Šolco pozicija? Na, pamatysime. Beje, dėl tankų siuntimo, tai Vokietija ir patiria matyti tokį vis didėjantį dabar spaudimą suteikti vokiškų Leopard tankų Ukrainai. Čia ko galima tikėtis, ar suteiks jų Vokietija? Na, pastaruoju metu lyg ir buvo signalų, kad artėjama tokio sprendimo link. Ta sąlygo ir pačių vokiečių sprendimas skirti šarvuotas mašinas, tą padarė, žinome, ir kitos vakarų šalys, tai tarsi nebeliko raudonosios linijos, nebeskirkime tokio pobūdžio ginkluotės, kuri būtų vakarietiška. Be to, akivaizdu, kad Britams, pasakius, kad jie siūs
savo tankus, vėlgi neliko ir šitos raudonosios linijos. Tad artėja tas sprendimas, bet yra ir techninių kliūčių. Žinome, kad ir Vokietijos pramonė signalizuoja, kad tikrai ne visus leopardus galėtų imti ir išsiųsti Vokietija, nes jie paprasčiausiai nėra paruošti ir tas paruošimas galėtų užtrukti ne vieną mėnesį. Tad vėlgi grįžtame prie tų pačių gynybos išlaidų. Viena vertus tai yra svarbu dėl politinių sprendimų, ką siunčia, ko nesiunčia, bet kita vertus kiekvieną idėją reikia gyvendinti praktiškai ir čia Vokietijos pasiruošimas yra ribotas. Apžvelkim dar kitą temą dėl slaptų dokumentų Amerikoje, nes čia dabartinis prezidentas Joe Bidenas teigia, kad Trumpas kadenciją baigęs prezidentas elgėsi labai neatsakingai, kad savo viloje laikė slaptus dokumentus, bet dabar aiškia, kad įvairiausiose vietose Bidenas pats slaptus dokumentus laikė ir tarptų vietų net ir jo garažas asmeninis. Tai kuo šitos situacijos Bideno ir Trumpo, kokių čia panašumų yra ir kokių visgi skirtumų? Na, išties nelabai tikinamai skamba, kai prezidentas Joe Bidenas sako, kad tie dokumentai gal ir buvo laikomi garaže, bet garažas yra rakinamas, nes tikrai ne ten turi būti be abejo talpinami ir laikomi dokumentai. Bet tuo pačiu, nors yra akivaizdus panašumas, dokumentai tikrai nebuvo ten, kurie turėtų būti ir kyla klausimas, kaip apskritai jie atsidūrė, ar pas Joe Bideną, ar pas Donaldą Trumpą, bet yra ir niuansų. Vis tik tai Joe Bideno teisininkai patys indikavo apie tai, kad dokumentai yra ne vietoje. Jie iš karto atidavė jos archyvui, kuris yra atsakingas už jų saugojimą. Iš karto prasidėjo teisinis procesas, kuris turi na, padėti išsiaiškinti, kur buvo padarytos klaidos. Kitaip tariant, prie Joe Bideno kol kas sunku priskirti na, intenciją, kad buvo daroma kažkas tikslingai, tikintis tą informaciją išsaugoti ar juo labiau kažkaip prarasti galbūt ar parduoti. Su Donaldu Trumpu situacija buvo šiek tiek kitokia. Prisiminkime, teko atlikti kratas, nes procesas, kuriame buvo kalbamasi tarp Donaldo Trumpo ir archyvų, jis nesibaigė sėkme. Kitaip tariant, Trumpas tikrai pasistengė, kad visa tai baigtųsi. Labai įspūdingai. Nors dėl Bideno irgi dabar visokių spekuliacijų pradėjo rastis ir keliami klausimai, kodėl štai prieš kongreso rinkimus nebuvo apie tai žinoma plačiai ir taip toliau. Kaip dar gali išnaudoti Trumpo šalininkai šitą situaciją su Bidenu? Nu, jie jau išnaudoja, sakydami, žiūrėkit, jūs kritikavo Donaldą Trumpą, o kaip elgėtės patys. Ir labai dažnai toks motyvas, apskritai sakymas, kad politinis elitas nemėgsta Trumpo, nes jis yra Trumpas, nors patys elgėsi labai panašiai, jis buvo labai stipriai išreikštas ir dabar be abejo tarsi gauna papildomą pagreitį. Jo labiau, kad pastaruoju metu Joe Bideno reitingai buvo linkę aukti. Jis tikrai buvo tokioj pozityvioj politinėj trajektorijoj, po sėkmingų ganėtinai rinkimų, po respublikonų įvairių kliūčių formuojant atstovų rūmų daugumą ir panašiai. Tai dabar panašu, kad šita pozityvi banga baigsis ir Joe Bideno teks atsakinėti tikrai ne pačius maloniausius klausimus. Ko gero, jo prezidento turiuomenį lūkestis yra, kad tai galbūt vėliau padės vis tik tai išryškinti skirtumus, nes elgesys, kaip ir minėta, kalbant apie šitą situaciją, šiek tiek skiriasi nuo Donaldo Trumpo ir tai galbūt vėlgi rodys, kad tai yra skirtingo pobūdžio politikai. Nors matyti rinkėjai tą žinutę gali visaip skirtingai interpretuoti, nebūtinai taip, kaip tikisi Bidenas. Nebejotinai, vis tik tai situacijos yra gana panašios ir tai turbūt kelia ir papildomą klausimą, kaip apskritai yra sureguliuojamas dokumentų judėjimas, kaip yra išvengiama panašių situacijų, ko gero tai paskatins ir platesnius pokyčius, nes puikiai suvokime, kad įslaptinta informacija, na, kai yra naudojama ir saugoma netinkamai, gali tapti ir priešiškų valstybių taikiniu. Ačiū Jums, Rytų Europos studijų centro vadovas Linas Kojala, keletą tarptautinių temų apžvelgė.